Diena, šiandien noriu pristatyti tokias tris, tris problemas. Tai viena iš jų difterija, kaip lyga, kuri, apie kurią supratimas pasikeitė labiausiai per pastaruosius metus, apie jos plitimo kelius ir epidemiologinius dėsningumus. Meningokokinė infekcija, kaip lyga, kuri šiandien žiniasklaidoje yra praktiškai pati pagrindinė. Ir truputėlį, kaip Pasaulio sveikatos organizacija įvertino tymų ir raudonukės likvidavimo procesus Lietuvoje. Tai, kaip sakiau, difterija yra aprašyta liga labai seniai ir minima istorijos šaltiniuose. Viena seniausių vakcinų, kuri naudojama nuo 1920 metų, tai yra viena pirmųjų sukurtų vakcinų, kuri yra naudojama iki šiol. Skiepijimų dėka difterija pakankamai gerai valdoma ir gali matyti, kad pasiekus pakankamai aukštą skiepijimą apimtis, susirgimų skaičius pasaulyje sumažėjo labai ryškiai. Ir jeigu daugelį dešimtmečių buvo kalbama apie tai, kad difterija sukelia korinėm bakterijom difteriją ir tai yra liga, kuri plinta žmonių populiacijoje, tai yra žmogus susikrečia nuo žmogaus, tai per kelerius pastaruosius metus, nuo 2008 metų, apie difteriją mes kalbam ne tik tai kaip lyga, kuri plinta tarp žmonių, tačiau kaip lyga, kurią žmonės gali užsikrėsti nuo gyvūnų. Ir šiuo metu difterija tai yra lyga, kurią sukelia keletas sukėlėjų. Tai vienas iš jų korinė bakterijum difterija, klasikinis supratimas ir taip pat korinė bakterijum ulcerans ir pseudotuberkuliozės. Tai yra sukėlėjai, kurie cirkuliuoja tarp gyvūnų. Visi šie sukėlėjai gamina identišką toksiną ir būtent toksinas yra ir būtent toksinas sukelia klinikinį difterijos susirgimą. Taip pat difterijos sukėlėjas, visi šitie sukėlėjai pasižymi tuo, kad jie gali būti toksigeniai ir netoksigeniai. Tai reiškia, kad gali gaminti toksiną, gali toksino negaminti. Jei toksino negamina, aišku, ligos irgi nesukelia. Ir svarbu yra tai, kad net ir jeigu negamina toksino, tačiau kai kurie iš jų turi toksino gamybą lemiantį geną. Tai reiškia, kad becirkuliuodami visuomenėje arba gyvūnų tarpe, pasikeitus tam tikroms sąlygoms, gali pradėti gaminti toksiną. Tai jeigu visuomenėje cirkuliuoja netoksigeninės bakterijos, tai taip pat yra tikimybė, kad laikui bėgant ta situacija gali pasikeisti. Difterija kaip liga yra paplitusi visame pasaulyje, tai tačiau aišku, sergamumo lygis yra skirtingas. Ir infekcijos šaltinis, šiandien mes suprantam, kad tai yra sergantis difterija žmonės arba bakterijų nešiotojai. Ir taip pat yra galvijai ir kiti naminiai gyvūnai. Kiti naminiai gyvūnai, tai gali būti šunis, gali būti katės, yra įrodyti ir aprašyti užsikrėtimo nuo būtent naminių šunų ir kačių difterija atvejai. Kaip žinia, epidemiologinė priežiūra ir kas tai yra konkreti užkrečiamoji liga reglamentuoja Europos komisijos sprendimai. Ir būtent nuo 2012 metų difteriją mes suprantam lygą, kuri turi tam tikrus klinikinius požymius, tai yra klasikinė kvepavimo difterija su plėvėmis, gali būti ir be kibios plėvės, taip pat gali būti odos difterija, kitų organų difterija. Laboratorinis kriterijus tai yra visada turi būti įskiriama toksina gaminantis vienas iš sukėlėjų, tai arba korinė bakterijum difterija, arba ulcerans, arba pseudotuberkuliozės. Ir epidemiologiniai kriterijai tai yra arba nustatytas žmogaus susikrėtimas nuo kito žmogaus, arba nustatytas žmogaus susikrėtimas nuo gyvūno. Difterija yra vakcinacija valdoma liga ir, aišku, planiniai skiepijimai, ką daro absoliučiai visos pasaulio šalis, tai yra pagrindinio kontrolės priemonė. Taip pat epidemiologinė priežiūra irgi viena yra iš priemonių, kurie leidžia gerinti kontrolę. Tai iš tikrųjų
lygai tapus pakankamai reta ir pasikeitus supratimui apie lygos etiologiją, epidemiologinę priežiūrą yra pakankamai sunku vykdyti. Tiek asmens sveikatos specialistams, tiek visuomenės sveikatos specialistams ir Lietuvoje, kad mes neturime keletą pastarųjų metų difterijos atvejų, tai rodo tikrai ne tai, kad tų atvejų nėra, o tai, kad tiesiog mes jų nesugauname ir epidemiologinės priežiūros sistema nėra pakankamai jautri tam. Skiepijimus visi žinom, kad pagrindinė tai yra nacionalinė imunoprofilaktikos programa. Pagal ją nuo 2009 metų suaugusių skiepijimas yra nemokamas valstybės lėšomis nuo difterijos stabligės kas 10 metų. Taip pat yra skiepijimo, darbuotojų skiepijimas, jeigu yra rizika užsikrėsti tam tikromis lygomis, rekomendacijos keliautojams, nes keliaujant į bet kurią kryptimį, viena pagrindinių rekomendacijų suaugusiems yra skiepai nuo difterijos ir stabligės. Ir aišku, tam tikrą dalį skiepijimų sudaro stabligės ekspozicinė profilaktika, kadangi jinai yra atliekama difterijos stabligės vakcina. Ir šiandieninė problema tai yra būtent ta, kad difterija yra liga, kurią sukelia keletas mikroorganizmų ir jos plitimas yra dvejopas, tai yra jinai plinta kaip antroponozė ir kaip zoonozė. Ir kitas dalykas, kad labai sunku išlaikyti tiek laboratorijų, tiek asmens ir visuomenės sveikatos specialistų kompetenciją, nes susirgymas yra pakankamai retas ir sudėtingas. Čia difterijos sergamumo kreivė, iki skiepijimų sergamumas, aišku, buvo didžiulis, vėliau įvedus skiepijimus sergamumas ženkliai mažėjo ir vėlesnių laikotarpių tikriausia visi prisimena, kad buvo kilusi difterijos epidemija, kuri įrodė, kad vakcinomis valdomos lygos, jeigu kolektyvinis imunitetas nėra pakankamas, gali pasireikšti epideminių sergamumų, kai buvo difterijos epidemija 1994-95 metais. Taip pat puiki pamoka, kad kai buvo ta epidemija suvaldyta, tai buvo masinė skiepimų kampanija, vienintelė tokia kaip Lietuvoje. Ir per labai trumpą laiką sergamumas buvo suvaldytas. Vėliau difterija pasireiškė sporadiniais atvejais. Difterijai buvo būdingas sezoniškumas, tai yra epideminio sergamumo laikotarpiu ir savaime suprantama, kad būdinga, kad didesnis sergamumas yra šaltuoju metų laikotarpiu. Difterijos epideminis procesas Lietuvoje pasižymėjo iš tikrųjų labai dideliu letališkumu arba mirštamumu ir letališkumo procentas praktiškai viršyje netgi literatūroje nurodoma. Tai tiek epideminio sergamumo, tiek vėlesnių laikotarpių iki 2011 metų letališkumas buvo 15-16 procentų. O kai kurios amžiaus grupėse, sakysim, 40-49 metų amžiaus grupėje epideminio sergamumo laikotarpiu jisai siekia 50 procentų. Difterija mėgsta didžiuosius miestus, Vilnius ir Kaunas, tiek epideminio sergamumo, tiek vėlesnių laikotarpių. Ir tai galėtų, aišku, būti aiškinama irgi dvejopai. Tai vienas dalykas galbūt geresnio laboratorinių paslaugų prieinamumas, kitas dalykas, aišku, ir didesnis žmonių gyvenimo tankis. Epideminio sergamumo laikotarpiu buvo nustatyta, kad rizika sirgti moterims buvo didesnė negu vyrams ir labiausiai paveikta amžiaus grupė, tai gal daug kas tikriausiai ir prisimena, tai buvo 40-49 metų amžiaus grupė ypatingai, o šiaip nuo 30 iki 50 metų amžiaus grupė. Sirgo daugiausia neskiepyti asmenis ir skaičiavimo, kad rizika mirti, jeigu asmuo neskiepytas nuo difterijos, buvo beveik 7 kartus didesnė negu skiepyta. Pagal atveju kreipimosi medicinos pagalbos laiką, tai kuo vėliau buvo kreipiamasi medicinos pagalbos nuo susirgymo, tuo buvo didesnis mirštamumas tų ligonių tarpe. Ir
Pagal sukėlėją, visi difterijos atvejai Lietuvoje nustatyti buvo korinė bakterijom difterijos sukelti ir po epideminio laikotarpiu, tai yra ir 2008 metais. Tai, kaip sakiau, iš vienos pusės, tai mes turim tikriausia tą tradicinį supratimą, kad būtent šitą sukėlėją sukelia difteriją ir nenustatome sukeltų korinė bakterijum ulcerans atveju. Vienareikšmiškai vyraujantis tipas yra tipas gravis, tai yra tipas, kuris tradiciškai sukelia sunkesnes klinikinės difterijos formas. Skiepijimo apimtis, tai yra skiepijimai kaip pagrindinė kontrolės priemonė yra pakankamai aukštos vaikų tarpe, bet tikriausiai vėliau bus pristatyta, kad pastarieji keli metai truputėlį kelia nerimą dėl skiepijimo apimčių. Labai skirtinga situacija dėl suaugusiųjų skiepijimo nuo difterijos stabligės ir nors vakcina yra nemokama, tačiau nuo 2009 metų tik tai apie 10% suaugusių pasiskiepijo bent kartą nuo difterijos ir stabligės ir yra labai didžiuliai sviravimai apskrityse. Taip pat buvo atliktas tyrimas, norint nustatyti, koks yra difterijos sukėlėjų paplitimas Lietuvoje, tai yra ar tie sukėlėjai cirkuliuoja tarp mūsų. Ir to tyrimo metu buvo ištirta daugiau negu 3000 tepinėlių iš gerklės, tai yra tų žmonių, kurie yra tyriami dėl kažkokių tai priežasčių ir imamas tepinėlis. Ir juos ištyrus buvo nustatyta, kad Lietuvoje cirkuliuoja tiek toksigeninės, tiek netoksigeninės korinė bakterijos. Tai ištyrus tuos daugiau negu 3000 ėminių buvo nustatytos 4 korinė bakterijom difterija, išskirtos 4 kultūros, 2 iš jų buvo difterijos atvejai, 2 iš jų buvo difterijos nešiotojai. Taip pat reikėtų paminėti, kad vienas tas atvejis, jis būtent ir buvo pagautas to skryningo metu, tai yra tyrimo metu, nes jeigu tas tyrimas nebūtų buvęs vykdomas, tas atvejis ir nebūtų buvęs registruotas. Ir labai įdomu yra tai, kad sukėlėjo ribotipas, nes sukėlėjai buvo ribotipuoti, yra Sankt Peterburg, tai yra ypatingai virulentiškas ribotipas, kuris ir sukėlė difterijos epidemiją visose buvusiose Sovietų Sąjungos šalyse. Šalia toksigeninių difterijos sukėlėjų buvo nustatyta, kad cirkuliuoja ir netoksigeniniai difterijos sukėlėjai, tai buvo išskirti 4 ir 2 iš jų, nors ir tuo momentu buvo negamino toksiną, bet turėjo toksino gamybą lemiantį geną, tai reiškia, kad jie bet kuriuo atveju gali pradėti gaminti toksiną. Taip pat buvo vertintas Lietuvos augusių gyventojų difterijos kolektyvinis imunitetas, tai yra, ar kokia yra mūsų Lietuvos gyventojų, saugusių gyventojų rizika sirgti difteriją ir 2014 metais ištyrus daugiau negu 500 mėginių, buvo nustatyta, kad 51,9% buvo teigiami, tai yra turėjo apsaugą nuo difterijos. Taip pat galim paminėti tai, kad asmenys yra labai maži procentai tų, kurie iš viso neturi antikūnų. Tai reiškia, kad visi mes esame praeityje praktiškai susidūrę su difterijos sukėlėju, tačiau dėl to, kad nėra atlikta revakcinacija, tiesiog neturime pakankamo difterijos antikūnų koncentracijos lygio. Ir labai ryškiai yra kolektyvinio imuniteto mažėjimas su amžiumi, tai yra kuo vyresnė amžiaus grupė, tuo yra didesnė dalis asmenų, kurie yra imus difterijai. Ir šitas skirtumas ypač aiškiai atsiskleidžia vyresnių negu 40 metų amžiaus grupė. Ir apibendrinant, kad difterijos rizika epidemijai kilti, aišku, yra, kada susiformuoja imlių asmenų grupės, tai tiek vaikų, tiek suaugusių tarpe. Taip pat galime tikrai konstatuoti, kad Lietuvoje cirkuliuoja tiek
netoksigeninės, tiek toksigeninės difterijos sukėlėjo padarmes ir tarp jų ypač virulentiška Sankt Peterburg. Ir tyrimo metu, kuris buvo atliekamas paplitimo, tai dalyvavo daug Europos šalių, tai iš tikrųjų tik tai dvi šalis yra Europos Sąjungoje vertinamos kaip difterijos rizikos šalis, tai yra Lietuva ir Latvija, kuriuose buvo nustatyta, kad cirkuliuoja būtent toksigeniški Sankt Peterburg ribotipai ir sergamumas yra didesnis. Taip pat suaugusių Lietuvos gyventojų kolektyvinis imunitetas difterijai yra tikrai nepakankamas ir vyresni negu 40 metų yra pagrindinė rizikos grupė, kurioje gali pasireikšti difterijos epideminis procesas. Ir serologinių tyrimų rezultatai, aišku, rodo, kad laikotarpis tarp difterijos stabligės neturėtų būti ilgesnis negu 10 metų, nes taip neužtikrinamas apsauginis antikūnų lygis kraujyje. Tai ačiū.